Vienatvė. Ar žmonėms tu, Dainiau, reikalingas? Kur tas žmogus, kuris dainas tikrai supras? Kurio akis ten visą dvasios liepsną ras? Jei tu žmonėms kuri, tu, Dainiau, nelaimingas. Meluoji tu pats savo balsu ir liežuviu. Užplūdusias mintis sudaužo tavo žodžiai, prarėjęs kaip mat ir dreba virpa godžiai, kaip virpa žemė virš šaltinių, virš gaivių, tačiau nematomų. O ar žmogus suvokia, kur tie šaltiniai kliokia. Įsivogė jausmai ir dega širdyje, kaip kraujas, kurs giliai nematomas pulsuoja. Kiek žmonės kraujo to įžiūri manyje, tiek mano dainose jausmų jie priskaičiuoja. O daina, tu žvaigždė be galo tolima ir paprasta akis tavęs dar nepagavo. Ir nepagaus sparnais stikliniais skrisdama į paukščių kelią tavo, kad saulės ten išvelks akis, bet kiek ten jų nepasakys. Lik aukštojo dangaus aš ištiesiu rankas ir ant žvaigždžių pirštus išmiklintus uždėjęs, tarytum stiklinę armoniką griežėjęs, aš groju himnus dausose, suku žvaigždės savo dvase. Paleidau dangumi garsų aš milijoną, tai aš juos pagimdžiau, girdžiu kiekvieną toną, sujungiu juos, padalinu ir į vaivorykštės, ir į strofas pinu, žaibus perkūnės garsais padabinu, dedu juos žodžios, na ir štai, pakilo jos aukštai, aukštai, ir šviečio groja nesugaunu. Nors ir toli išleidęs jas, aš skambėsi jų išgirstu čia, ranka dar formą tebe jaučia, mintis atspėja jūs kelius, kaip kūdikus myliu aš jūs. O mintis mano, žvaigždės mano, jausmai jūs mano, vėtros mano, aš tėvas tų minčių, to jausmo okeano, visi jūs mano. Liūdna gaida atsisveikinom su Mickevičium, paliekančiu Lietuvą, Vilnių ir Lietuvą visiems laikams. Atrodytų tremties epizodas, kurį šiandien norėtume pateikti, irgi turėtų būti liūdnas, persmelktas kančia, bet jis yra kitoks, visai kitoks. Jie labai dėkingi Mickevičiui, nes išmeta į tokią poetinę orbitą aukštą, kur yra visko, yra ir
garsių pažinčių su Rusijos demokratais, net revoliucionieriais, su žurnalų leidėjais, su Puškinu, su kunigaiščiu Vezemskiu. Yra keletas romanų, kaip visada Mickevičiui būdingų ir pasibaigusių irgi blogai, nieko. Taigi, toks 5 metų laikas kupinas ir labai produktyvus, kupinas ir įvairių įvykių. Bet pradėkim nuo Peterburgo, kuris atsikliuvo 24 metų lapkričio 19 ar 20 ar 21 dienomis, kai neva užtvindyta, miestas išgriautas, namai išvarstyti, medžiai nugriuvę. Tokį jisai randa ir gal ne tik tokį. Tikrai ne tik tokį. Peterburgas toks, kokį pamato, nukentėjęs nuo didžiojo Nevos potvinio, apgriautas, bet didingas ir didžiulis, jam palieka didžiulį įspūdį. Jisai vat būtent tokį įamžins jį vėliau Vėlinių trečiojoje dalyje. Atkeliauja jisai į Peterburgą kukliai, bet nėra jisai niekur nepastebėtas. Atvirkščiai, jį pirmiausia pastebi pakankamai didelę Lenkų diasporą Peterburge. Bet ne tik jie. Dabar, kaip jau nuteistas tremtinys, Mickevičius turi neabejotiną savo statusą kaip revoliucionierius. Kad ir nelabai pelnytas statusą, kaip aiškinamas praeitame epizode, bet turi. Jisai gali užmegzti kontaktus su Šiaurės sąjunga, tai yra būsimaisiais dekabristais. Jisai sueina pirmą kartą su revoliucionieriais, kurie jau yra ne tik tai studentai svajotojai, bet vat būtent aristokratai, galvojantis pakeisti Rusiją iš vidaus. Pabrėžkim, kad dauguma arba beveik visi yra rašytojai, poetai, tai dar viena jų yra bendravimo. Tai yra aristokratų intelektualų revoliucionierių savotiška organizacija. Vėlgi nelabai realistinė, lyginant su revoliucionieriais, kurie ateis vėliau. Bet lyginant su tai aplinka, iš kurios Mickevičius išeina, iš studentiškų revoliucionierių, tai jau yra rimtesni dalykai. Mickevičius neužsibūna Peterburge pernelyg ilgai. Jisai atvyksta čia iš principo tam, kad gautų paskirimą, kuris įvyks. Yra kelios vietos, kuriuose galbūt norėtų keliauti, kurį laiką galvojama apie Charkovą. Bet iš esmės greitai apsisprendžiama, kad Mickevičius turėtų keliauti į pietus. Jisai turėtų keliauti į Odesą. Tai yra ten, kur toliau veda jo kelias. Apsisprendus patiems Ježovskiui, Mickevičiui, Malevskiui vykti mokytojauti į Odesą, atrodė labai geras visiems sprendimas ir Rišeljė licėjų. Bet atvykus į Odesą, jie neskubėjo vykti, sustodavo Ukrainos keliuose miestuose. Atvykus paaiškėjo, kad nėra tų vietų, kad nėra licėjų laisvų vietų. Malevskis lygtai pasisamdė būtą, Mickevičius apsigyveno pačiam licėjoje, galvodami, kas čia bus toliau. Vienu žodžiu, tokia ilga kelionė jų į Odesą. Ir štai jau jie Odesoje. Gal keletą žodžių, kaip veikia juos pasikeitimai, klimatas, gamta, sutikti žmonės ir kaip toliau klostosi paties Mickevičiaus reikalai. Nepaisant to, kad kelionė buvo komplikuota, kad neatsirado vietų licėjoje, kur norėtų mokytojauti, Mickevičius tiesiog pražysta pietų klimate. Ką jisai rašo apie Odesą, tai yra kaip tenais malonu. Maistas puikus, žmonės draugiški. Vietoje to, kad jisai vėl pradėtų mokytojauti, kaip darydavo Kaune, laikais leidžia daugiausiai baliuose, kuria naujas pažintis.
be kita ko, ir su Henriko Ževuckio seserimi Karolina, kuri kaip pasirodo esanti Rusijos agentė. Čia Mickevičius įsivelia į labai stebėtiną ir įdomią intrigą. Jau buvo žinoma apie tai, kad, turiu galvoju, cariniam saugumui, jau buvo žinoma, kad Mickevičius Peterburgė turėjo ryšius su Šiaurės draugija. Taigi, vietininkas naujosios Rusijos, Johanas Vitas, žinomas intrigantas, slaptasis agentas, nusprendė suorganizuoti, kaip jam atrodė, naiviam poetui revoliucionieriui spastus. Ir be abejo, tikram romantikui spastai įgyja moterišką pavidalą. Taigi jisai užmezga romaną su Karolina Sabanska. Jinai yra viena žymiausių ir šauniausių agenčių, provokatorių. Ir jie daro spastus. Spastai turės atrodyti taip. Jie iškeliauja ten, kur atrodytų yra saugiau nuo stebinčių saugumo akių, į Krymą. Jie išplaukia iš Odesos į Krymą ir jie tikisi, kad Mickevičius tenais užmėgs kontaktus su pietų draugija. Naujo romano užvaldytas Mickevičius rašo erotinius sonetus, skirtus su savo naujai aistringai meiliai Karolinai. O pakliuvęs į Krymą per ekspediciją, jisai lieka sužavėtas, giliai sužavėtas atsivėrusio orientalistinio pasaulio. Pirmiausia, susiduria Eupatorijoje, vėliau keliauja Bachtisarajų, kur jisai pamato senojo Krymo, totoriško Krymo likučius. Jame atgimsta Baironas. Lygiai taip pat, kaip Baironas keliauja į rytus atskirti naujo pasaulio, tapti romantiniu heroju štai vat tokioje orientalistinėje madoje, štai tokiu pasijaučia Mickevičius. Jo kūryba pražysta. Romanas, tiesa, nors yra aistringas, bet pasirodo esantis trumpas, kuomet generolas Vitas nusivilia pamatęs, kad didelės konspiracijos čia nėra ir kad poetas visai čia neatvyko į Odesą organizuoti kažkokių revoliucijų veiksmų. Ne, jisai atvyko džiaugtis gyvenimu ir mylėti. Netrukus jo tariamoji meilė Karolina jį palieka. O Mickevičiaus kelias eina toliau. Neatsiradus darbo Odesoje, jisai išsiunčiamas į Maskvą. Maskvą, kur jo kūryba sužydės naujomis spalvomis. Kol biurokratai rašė ir siuntinėjo laiškus dėl Mickevičiaus tarnybos, jis gerai ir produktyviai leido laiką Odesoj, Kryme, keliavo, rašė. Atsidūręs Maskvoje, jis pataikė į geras pažintis. Susipažino su broliais Polevojais, kurie leido žurnalą Maskovskij Telegraf. Paskui su Puškinu kartu bendradarbiavo, publikavo, kalbėjo, diskutavo, polemizavo, būdami žurnale Maskovskij Vestnik. Atsivėrė labai daug intelektinio bendravimo Maskvoje. Buvo čia ir keletas romanų, saloninės kultūros teko jam ir dalyvauti, ir pasireikšti, ir pasižymėti. Čia jo diskusijos aštrios ir korektiškos, įvairios, su Puškinu. Vienu žodžiu, literatūrinis ir bendrakultūrinis gyvenimas buvo labai intensyvus. Kaip
tau atrodo Mickevičiaus šis Maskvos laikotarpis? Mickevičiaus atvykimo į Maskvą laikotarpis yra giliai pereinamasis Rusijos imperijos istorijoje. Kaip tik jam vykstant įvyksta dekabristų sukilimas. Jo buvusieji draugai arba pakariami, arba išsiunčiami kovoti į Kaukazą. Jisai atsiduria Maskvos salonuose. Formaliai jisai tampa biurokratu. Dirba kunigaikščio Galicino administracijoje, tačiau nesugebėdamas, bent jau kaip Golicinas tai pagrindė, kadangi jo rusų kalbos žinios kol kas dar nėra pakankamos, o taip pat jo širdis dar nepasiruošusi tapti biurokratu, iš esmės gavosi taip, kad jisai turėjo darbą, bet nieko ypatingo tenais neveikė ir galėjo savo laiką skirti kultūrai. Ir kokiai kultūrai? Pagrindinis Maskvos salonas, tai yra kunigaikštienės Zidainos Volkovskos salonas. Jinai eruditė, rašytoja, menininkė, operos solistė, savo rūmuose susikvietusi žymiausius Rusijos intelektualus, diskutavo, kūrė operas, kūrė poeziją, improvizaciją, žaidimus. Mickevičius čia sužiba kaip tikra žvaigždė savo fenomenaliu gebėjimu improvizuoti. Improvizuoti net ne lenkiškai, atsiminkime, kad čia jau aplinka, kur lenkakalbių yra labai mažai, čia jau yra rusiška Maskva, čia jisai improvizuoja prancūziškai, jau prancūziškos improvizacijos užima. Čia jisai atranda naujo tipo meilę. Jeigu ankstusiuose epizoduose mes matėme Mickevičių įsimylėjusių romantinį idealą kaip Marilę, įsimylėjusi juo besirūpinančią, labai žemišką Karoliną Kovalską. Jeigu Odesoje ir Kryme matome jo aistringą erotinius sonetus įkvėpusi romaną su Rusijos agente, tai čia jisai susipažįsta su kitokio tipo moterimi. Su Karolina. Man prieš akis tiesiog iškyla Mėsojėdovo paveikslas, kur Mickevičius su fraku, su baltom apykaklėm, ištiesęs ranką, matyt, įsijautęs į tas improvizacijas. Ir tas Zinaidos Volkonskos salonas, iš detalių atpažinkim, kad jau jis yra tikrai prabangos pilnas, nes tai Tverės 14 berods, tai pagrindinis Maskvos bulvaras, Maskvos centras, ir ten ir statulos, ten ir paveikslai, vienu žodžiu, ta aplinka jau pati aristokratiškiausia, sakykim, kas Maskvoj galėtų būti galbūt. Iš tiesų aristokratiškiausia. Mickevičius čia pusiau savo vietoje, nes vis dėlto jisai bent jau socialiniu statusu yra tuo metu toksai žemo lygio biurokratas. Ne toks kaip Kaune. Ne toks kaip Kaune, taip iš tikrųjų. Bet ką aš noriu pasakyti, kad atrandama intelektualinė meilė, jo naujoji mylimoji, su kuria jisai sužudėtuvės be kita ko jau organizuoja, jinai irgi poetė, jinai vertėja, jinai rašytoja, jinai yra moteris to intelektualinio kalibro, kokio yra pats Mickevičius. Štai va tokioje aplinkoje jis atsiranda, jisai tenais tiesiog verda, jisai rašo visos jo patirtis, kurias jisai sukaupė, vat keliaudamas čia, Odesoje ir Kryme, va čia virsta Krymo sonetais. Va čia jie yra sukūrę, va čia jisai rašo Konradą Valenrodą, kurį jisai greitai publikuos. Bet tas pasaulis, kaip ir pradžioje minėjau, yra pereinamasis. Tuo pačiu metu, praėjus dekabristų sukilimą, pavyzdžiui, ta pati salono veikla, jinai yra sekama. Jinai yra sekama įtariant ją revoliucinę veiklą. Tie patys žmonės, kurie vat čia dar kuria meną, netrukus jų visų likimai pasikeičia. Vieni, kaip vat ta pati Volkovskaja, būna priversta emigruoti iš Rusijos, kaip pats Mickevičius. Dar kiti turi vienokių ar kitokių būdų būti priversti išaukti savo revoliucinės liberalės mintis, kaip atsitinka tam pačiam Puškinui. Tas pats Maskvos salono sužydėjimas,
taip gražiai egzistavęs Aleksandro epochoje, po dekabristų sukilimo, naujoje absoliutaus įsiekimo persmeltoje Nikolajaus epochoje, jis išnyksta. Jis išnyksta, Mickevičius ateina paskutiniais metais tos intelektualinės meninės laisvės. Jis tą puikiai supranta, jis mato pokyčius. Jis mato pokyčius ir mato, kad jo kelias nebegali toliau eiti Rusijoje. Mickevičius išvyksta iš Peterburgo žymių poetų. Grįžta į Peterburgą didžių poetų. Didžių poetų jau pradėjusių rašyti ir planuojančių publikuoti tai, kas tuo laiku turėjo būti jo magnus opusas. Įkvepiantis, giliai subversyvus Konradas Valenrodas. Tai yra kūrinys. Jeigu Mickevičius jį būtų rašęs Vilniuje, jis būtų neturėjęs nei menkiausio šanso praeiti cenzūrą. Bet čia, Peterburge, apsuptas revoliucingai nusiteikusių draugų, palankiai nusiteikusių cenzorių, vienaip ar kitaip Mickevičius sugeba išspausdinti kūrinį, kuris vos lengviausia metafora pridengtas pasmerkia carinę tironiją ir skatina priešintis jai. Tampa kūriniu įkvėpusiu ištisą kartą, Mickevičiaus kartą, būsimųjų sukilėlių kartą ir kartas, kurios ateis po to. Kaip Mickevičiui tai pavyksta? Kaip Mickevičių pasitinka Peterburgas? Ir svarbiausia, kaip Mickevičių Peterburgas išlydė? Mickevičius Peterburgui jau žinomas. Dar Maskvoje, dar 26 metais jisai išleidęs sonetus, jau jisai ieško galimybių Konrado Valenrodo spausdinimui. Ir jo pažįstami kunigaištis Vezimskis, jo salonų moterys, visos verčia, kas į vokiečių, kas į rusų, kas į ir prancūzų, ir įdavinėja tai Humboldtui, tai siunčia paštu. Taigi, kai 27 pabaigoje ir Puškinas ten apsibarė su savo redaktoriais, išvyksta į Peterburgą ir pagaliau mums žinoma pavardė Marija Šimanovska, kurios dukrasis irgi pakalbindavo su Malevskiu kartu, irgi išvyksta į Peterburgą. Pagaliau 28 pradžioje ir Mickevičius atsiduria Peterburge, kuris nuo berods 1712 metų tampa sostinė ir Maskva tokia tebelieka dar svarbia, bet caras ir visa aplinka reikalinga Mickevičiui yra Peterburge. Tai labai simboliška, kad 28 metais išėjus iš spaustuvės Konradui Valenrodui, tai tampa literatūriniu įvykiu. Ir visuomenė labai reaguoja. Man gal tokie daugiau žinomi paviršiniai, ar kaip sakyti, jų draugiški tie vaidinimai, improvizuoti skaitimai iš Konrado Valenrodo apsimetus, ten vaidinant kryžiuočius, ir tie visi patriotiniai patosai jų saloninėje aplinkoje, būtent pas Mariją Šimanovską. Paskui dar bus epizodas trumpas, jisai parvažiuos trumpam į Maskvą, atsisveikins su draugais, bet jau žinodamas, kad Europa arti. Ir gegužės berods 21 tom dienom jisai išplaukė į Kronštatą, iš ten į Liubeką ir prasideda jo europinė odisėja.